Kas greičiau, elektrinis paspirtukas ar elektrinis automobilis mieste? Ok, tai susipažinkime su dalyviais. Pirmas dalyvis – Martas. Jo transportas – elektrinis paspirtukas Ninebot FSHM5i. Paspirtuko maksimalus greitis – 25 km per valandą. Nuvažiuojamas atstumas – 5 km. Priekiniai ir galiniai posūkių indikatoriai. Labai lengvai išsilankstį rėdą. Pasikartosiu, jūs nuvažiuoja 5 km. Artėjant geriems orams, tai yra paspirtukas, kurį aš tikrai rekomenduočiau. Antras dalyvis – Kamilė. Jos transportas – elektrinis Volkswagen Up. Maksimalus greitis – 180 km per valandą. Nuvažiuojamas atstumas – 260 km. Priekiniai ir galiniai posūkių indikatoriai ir dar daugiau. Tai prieš pradedant lenktynes pasidalinsime, kaip mes jaučiamės. Tai Kamilė, kaip tu jautiesi? Kaip manai, ar tu laimėsi? Aš tikiu, kad aš tikrai galiu laimėti, bet didžiulis trikdis, kas dabar man bus, tai yra kamščiai galimai ir šviesoforai. O koks to pranašumas, manai? Koks mano pranašumas? Tai greitis, bet aš nežinau, kiek mes tą gali įsibėgėti. Ir šiaip dar nepranašumas tas, kad aš nemoku vairuoti elektrinio automobilio. O koks savo pranašumas? Aš manau, kad aš turiu didžiulį pranašumą, kadangi man, aš galiu išvengti visus kamščius, aš važiuoju su paspirtuku, dviračių takais. Mane irgi stabdo šviesoforai, biški kamščiai mane irgi gal kažkiek palies. Bet aš nežinau, aš nusiteikęs pozityviai, aš manau, kad aš laimėsiu ypač tokioj distancijoj, kadangi važiuosim pro visokius šunkelius. Bet tavo minusas yra navigacija. Jo, aš navigacijos neturiu, aš nelabai žinau, kaip nuvažiuoti iki Užupio, bet aš kažkaip per mepsus žiūrėjau, aš tikiuos, kad aš prisiminsiu ir nenuklysiu. Ai, ir hebra, pralaimėjęs žmogus turės išgerti visą litrą aliejaus. Bonkė. Va šito tiesiog. Žodžiu, nežinau, kas bus, bet aš pasiruošęs, kaip nusteikęs. Greit nepasiduos. A, okei, okei. Tai sėkmės tau. Sėkmės tau irgi. O dabar apžvelkime lenktynių trasą. Maršrutas, kuriame dalyviai turės varžytis, vyks mieste. Nuo panoramos iki Užupio. Maršrutas pilnas įvairių posūkių, sankryžų ar perėjų. Tad panašumas kažkuriai komandai tikrai nėra garantuotas. Dalyviai gali pasirinkti bet kokį kelią, kadangi tikslas – atvažiuoti į finišo vietą kuo greičiau. Pradėjom ruoštis lenktynėm ir karo čia biškį lyg pradėjo. Tai nežinau, ar čia man pranašumas, ar man čia minusas. Bet jisai per Lietuvą važiuoja. Okei, and the race begins now. Susitiksim Užupyje. Bėk, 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 bėk. Klaira. Okei, hebra, važiuojam. Eina savo. Taip, užsiveda mane. Iki, iki, iki. Važiuojam. Biški baisu, labai stiprus vėjas. Ar mes žinom tiksliai, kaip mes? Taip, dešit. Gerai, į dešit. Jau kad atstovi ir posūkį rodo. Gerai, bagiai tampa. Gerai, mes tai pasiksim. O, gerai! Jaučiuos kol kas gerai. Manau, tai čia pradžioj mane aplenks. Bet vėliau aš manau, aš tikrai įsibėgėsiu. Na, sąmonė, man reikia žiūrį daug praleisti. Man reikia praleisti ir žmonės, ir mašinas. Ai, jis ten! Ne, atsiprašau, gerbėmė, nieko nebėdžiu. Nu ir viskas. GG. Sustojom, šiuo metu esam ant šviesoforo. Niekaip kitaip negalėjom išvažiuoti iš tos vietos. Martas jau yra tikriausiai prie... Aš jau prie žiedo. Jei vairuotojai, prašau, mane praleiskit. Dėkui. Visi ten bus, va ten. Viskas kiebra, perėjau žiedą, aš dviračiu tokia, dabar labai ilgai ir gražiai važiuosiu su palei upę. Ai, čia aš galiu, jo, aš čia suksiu, kad man per šviesoforus nereikia. Gerai. Mes važiuojam per Ksu Park, bandom kraip. Du Martą pasivysi. Jaučiu įsplodą, važiuok žiūrėti ir tiesi. Smučiau. Eik tu savo. Viskas kiebra, aš esu prie upės. Esu į savo, tai pasisuko pasižiūrėti. Būtų žiauri gerai, mes jį pasitikėtume. Ir apie. Lengtume. Greičiu. Vadžiūdžiai, laikykis. Jeigu šitas Opelio vairuotojas važiuotų. Šiek tiek greičiau. Aš prieš šitas lenktynės visą savaitę treniravausiu su paspirtuku, visur važinėjau. Kas man žiauriai patiko su juo, kad jisai važiuoja per bet kokią dangą. Ar tai būtų žvyras, ar smėlis, ar žolė, ar per visur pervaro. Laiko tą dvampį
5 km per valandą greitį, padangos storos, net kartais nušauku nuo bartelio. Žodžiu, tvirtas. Tvirtas ir greitas paspirtukas lengva. Pažiūrėk, kaip jis lekia. Eik tu, sau čia kamštis. Ir hebra ką tik prosinau baltą tiltą. Įsivaizduoju, kur kamilė, bet eina dabar jau 6 minutė. Aš man atrodo pasikeliam važiuoju. Ir šitoj vietoj aš esu lėčiausia, nes kamilė šioj vietoj gali spausti, šiais foro daug nėra. O aš tiesiog esu užrakintas už jo man 5. Bet ne, mes nepakankam, tu žinai, mes tojim ten jau labai prastai, bet taip prastokins. Bet tai nesamai, bet jis visiškai tiesiai važiuoja. Šitą sakyčiau tokia nubadžiausia dalis, nes tiesiog važiuoju tiesiai. Man įdomu, kuris galėtų pasitrikti šiuo atveju. Kam šino? Ai, ne šitą perė, čia gal to baigiausiai. Bet įdomu kaip toliau, jeigu toliau netai dar galim paspastam. Ir dabar žiūrėt, bet dabar ir nieko negaliu padaryti. Kiem aš esu prie žalio tilto, šviesa foras pirmas. Žmonių penktanį žmonių pilno centrė, nu ką jis čia veikia? Kaip čia gali būti žmonių penktanį? Greičiau. Mano gerbėmėjai žmonės, eikim greičiau, prašau, aš galiu. Viskas, perveriu žalią tiltą. Nu, kamilės nematau, ne, man atrodo. Aš esu pirmoje vietoje, kebra. Geras. Man patinka šitas iššūkis. O, šitas pasuk gerai, neturėsiu turinčių. Tiesi čia, ne? Ar į dešinį? Aš tam tiesiu. Žinau, kad tiesiu. Bet mes taip pakankamai to lygiai, žinai. Nes jisai važiuoja max 30, aš galiu važiuoti 60. Nu, bet tai, tai gal. Bet jo, aš tai nežinau, kuris yra. Jaučiuosi beveik pradedantį pralaiminėti. Nenoriu gerti aliejus, tai... Aš dar turiu vilties, kad mes jį galim pralenkti. Bet žiūrėk, kvailos laikas yra penktadienio penktą. Hebra, ateik prie Mindaugo tilto. Ir aš ant jo. Kažkaip žiauriai įzį šitas reisas einasi. Nebent aš ne pirmauju, bet man atrodo, aš pirmauju. Kamiliai bus skanus aliejus, Jesus. Viršau net. Okei, kebra, antras šis aforas iš viso reiso. Ne mano automobilis, man baisiau rasiu. Ir dabar jau žalia. Spaudžiu. Važiuojam, bandžiukas ten. Jau. Nu tai Tankiavičius net nesimato. Jo, tai mes tuoj krosinsim. Mindaugas Bridge. Ir skersas per katedrą. Šioj vietoj aš turiu žiauriai didelį pranašumą, kadangi Kamilė turi varyti pro visus mašinos, pro visus kamščius, pro visus šviesoforus, o aš tiesiog saunu skersą. Ir nesam. Kaip tu manai, kur dabar jis yra? Keturis galiuko ten. Jo, ten, jau kažkur ten įvažiuoja į, man atrodo, tą kokią ten vokiečių katedrą. Man reikės gerti aliejų. Aš esu žiauriai arti finišo. 12 minutė. Artėjau link rotušės. Žiauriai tik nerabėjo. Visiškai. Varau kalnų, o greitės 2.5. Aš prie parkingų. Atrodo, jau. Pirmą kartą panaudojau zimbaliuką. Suveikė. Gigi, 14.45, aš vietoj. Kamilės nematyt. Tokska, čia tokska. Nu ką, laukim Kamilės. Man įdomu, kur jie, ar jie tik 5 procentų nuvažiavo, ar jie jau netoli, nes aš čia jau 3 minutės čilinu. Oh my god, matau parvažiuoja. Dėjom visam 5 minutėm. Ai, stop! Manausiai nesažininką trasą ever. Gigi, kodėl? Visiškai buvo, kamšiai? Visur, nu, kamšiai? Pavažiuoji 10 metrų stoji. Gali grinis paspirtu, kad biškai greitesnis. Jau. Kiebra, nemeluosiu, prieš gaunančiai paspirtuką. Mano nuomonė apie elektrinis paspirtukus buvo tokia, kad okei, ant plento mieste gal ir visai bairis jo, bet iš rajonų ten važiuoti per žolės, per kreivus kelius, nu, taigi nebus patogu važiuoti. Tai Kiebra, važinėjant jau su šiuo Segway F5 jau 2 savaitės, galiu pasakyti, kad aš stipriai nusišnekėjau, kadangi aš būtent tą ir dariau su juo, važiavau per visus rajonus, per visus žolės, per visus kreivus kelius ir nebuvo jokio momento, kur aš pasigalėčiau, kad aš su juo važiuoju. Aš anksčiau galvojau, kad su dviračiu žymiai geriau, bet nėra žymiai geriau, yra tiesiog kitaip. Su šiuo paspirtuku yra tiesiog kažkas žavingo tiesiog skristi su juo. Net momentais jį dažniau naudoju nei mašiną, nuvažiuoti kažkokius parduotuvės ar šiaip aplink rajono pasivažinėti. Tai daugiau informacijos apie šį paspirtuką description'e. Labai stipriai jį rekomenduoju. Ačiū Saugai, kad sponsorina šį video, buvo iš tikrųjų labai smagu. O dabar gerkime aliejų. Bet žinai, kaip šlykštų burnoj bus. Tai aš nežinau, aš nesu. Skanaus.
tai bandyk. Nu, blogiausia, tai ten jūs pjau. Gerai. Skanus. Refreshing. Jis klausi. Nu, I guess. Tu spėjau? Good, bro. Bandžiau praryti. Bandėjai praryti. Kaip šliukštu. Tik čia. Paragamai, o dieną. Aš bandžiau praryti ir man tai buvo sudėtinga praryti, nes tu... Buvo! Ne, bet aš visą buvau burną prisipyrus. Ok. Ne, aš negaliu. What the fuck, žiogai? Nu, da. Jis toks rašai, ne, aš negaliu. Žitai? Šitos skonės, žiogai? Be skonės. Žuvų tokiai? Ne, bet vibes tai... Nėra skonio. Man tas jausmas labai... Gerai, chebra, ačiū, kad žiūrėjo. Paspirtukas geriau. Ate. Gerai. Kas greičiau, elektrinis paspirtukas ar elektrinis automobilis? Kažkaip... Kur dar vienas? Kas greičiau, elektrinis paspirtukas ar elektrinis...